tu ateini namo ir tu, žliumbi, todėl kad tu matai, kad tavo vaikas niekada toks nebus, kaip jie ten dainuoja, šoka ir taip toliau. O jisai stovi ir ten kažkur savo pasaulį. Bet čia, tai kažkaip jisai atsiskleidė. Man atrodo, jisai save kažkaip rado čia ar kaip, Pirmą kartą, kai aš atėjau dirbti su vaikais šioje mokykloje, tikrai buvau tikra, kad galima pasiekti labai daug. Ir kartais ir aišku kyla tam tikrų abejonių, bet tiesiog veikiant, dirbant su jais, tu atrandi daug dalykų, kurių ir nežinojai, kad galima tiek daug pasiekti. Mūsų mokykla yra išskirtinė tuo, kad mūsų yra ir meninė sportinė ta kryptis ir vaikai turi daug galimybių tame atsiskleisti. Tas tarpsnis, kada esi mokykloje, būtent tas amžiaus tarpsnis, yra pats sensityviausias. Dėl to, kad tuo metu žmogus dar vystosi, dar bręsta asmenybė, o mes formuojam tą asmenybę. Mes leidžiam jai išsiskleisti, atverti kiekviename tai, ką jis gali. Ir galbūt kažkas užsislėpia, mes ieškome bendruomeniai, visi kartu apsitarėm su specialistais įvairiais, kaip tam vaikui padėti, kaip jį atverti. Tikiu, kad mūsų mokykla yra ta įstaiga, kuri leidžia mokiniams ugdytis įvairiapusiškai, ne tik akademinės žinias ugdyti, bet ir patirti daug įvairių nuotykių, plėsti savo talentus, atskleisti stipriasias pusės, susitikti draugų, mokytis, būti. Tikriausiai nei vienoje mokykloje nėra tiek renginių, kaip mūsų mokykloje, nėra tiek galimybių atskleisti savo stipriasias pusės, pažinti įvairias veiklas, jas išbandyti. Mūsų vaikas negali be pedagogo. Mes jam padedam įveikti kliūtis gyvenime, padedame jam siekti tikslo ir mūsų tikslas jį socializuoti, nes jis amžinai nebus mūsų mokykloje. Mes kiekvienas stengiamės, kiekvienas mokytojas nuo savęs kiek gali įdėti į tą vaiką, kad jis palikęs mokyklą būtų kuo savarankiškesnis. Tai mūsų mokykloje dirba ne vienas specialistas. Turim psichologą, turim kineziterapeutą, turim ne vieną logopedą, specpedagogą ne vieną ir socialinį pedagogą.
Mokiniai baigę šią mokyklą gali toliau mokytis mūsų mokykloje, kur rengiamos profesijos, tai siuvėjo profesija, dekoratyvinio apželdinimo padėjėjo, floristo padėjėjo ir rankdarbių gamintojo. Kokio mes vaiko tikimės, laimingo vaiko. Tai koks tas laimingas vaikas? Tai vat kokį mes auginam, kad būtų savarankiškas, kad būtų dėmesingas, kad būtų kūrybingas, kad atsakingas būtų, doras būtų. Žinoma, ir visažinis. Specialusis pedagogas ima po vieną vaiką ir turi savo metodikas, kuriomis vadovaujantis siekia vaiko susikaupimo, dėmesio sutelkimo, kitų problemų sprendimo, galbūt elgesio kažkokio, tai per socialinės problemas, žaidimo formą. Reikėtų pripažinti, kad tikrai ne visa visuomenė žino, nes dar trūksta tos, sakykime, tolerancijos, supratimo, nes dar tik tai ir vyksta tas įtraukusis ugdymas ir bandoma pritraukti daugiau prie visuomenės. Čia reikėtų įdėti ne tik mokyklos ar mokytojų pastangų, bet čia turėtų būti ir iš aukščiau tas vieningas visų požiūris į, sakykime, tos ypatingus vaikus ir suaugusius. Man labai, ne tik kaip mokytojai, bet kaip ir žmogui, labai norėtųsi, kad visiems būtų sudarytos sąlygos būti socialiai aktyviais visuomenėje. Na, sakykime, kad būtų įtraukti į darbo rinką, kad jie matytų perspektyvų daugiau išėjus iš mokyklos. Ne vien tik įgyti profesijas, bet ir pagal kiekvieno galimybės būtų sudarytos bent jau būti socialiai svarbiais visuomenėje. Ir nebūtinai tie žmonės turėtų dirbti, bet jie galbūt galėtų būti padėjėjais, asistentais. Ir tai būtų labai svarbus žingsnis mūsų kaip visuomenės žingsnis į priekį.